Pamokos tema – pasaulinis atšilimas – global warming. Mūsų gyvenimas apsuptas skirtingos aplinkos, kurios žmonės nemoka tausoti. Šios dienos pamokoje išmoksime paaiškinti apie pasaulinį atšilimą. The objective of the lesson – you will be able to use the words related to global warming. Pirmiausiai aptarkime, kas sukelia pasaulinį atšilimą. Tai yra kokie veiksniai lemia klimatą.